Labas draugai, aš esu Evgenijus ir žinote, kad aš esu Alliansium ekosistemos prezidentas. Bet aš ne vienas, o mūsų jau 500. Ir jūs tikriausiai matėte video, kad mūsų jau daugiau negu 500, bet bent jau mes įteikėm 500-inę kortelę. Jo, aš turiu Alliansium kortelę, pažiūrėkit koks numeris. 1000-inis ir jis bus tikrai įteiktas šiais metais. Įsivaizduokite, kaip mes sparčiai augam. Mažo to, kad mes jau Didžiojoje Britanijoje, Anglijoje mes turime 50 plus Alliansium narių. Jūs tikėtina, kad jūs dar ne su mumis, tikėtina. Ir tikėtina, kad jūs gal net negirdėjote apie mus. Todėl kviečiu visus 17 lapkričio Londone visą informaciją pačioje registraciją atvykti ir susipažinti ne tik su manimi, aš būsiu pas gyvai, bet ir su mano komanda, su Alliansium nariais, kas ta ekosistema, ką mes duodam, kodėl mes taip greit augam, kodėl mes jau didžiausia Lietuvoje savykdos bendruomenė. Kodėl mes tokie? Kodėl ir kas tas yra Alliansiumas? Palieku intrigą, pasakysiu tik mažą informaciją, bus ir mokymai apie santykius, bus prasmingas laikas, bus naudingi ir įdomus kontaktai ir ryšiai, bus geras pusdienis, būtinai registruokitės, būtinai atvykite, nepraleiskite šios progos. Pasimatysim, lapkričio 17 Londone. Iki.